Ir žinomas žurnalistas Virginijus Savukynas, turintis savo laidą apie istoriją Lietuvos televizijoje. Manau, visi pažįstate ir bus smagu išgirsti jo samprotavimus šitą temą. Prašom, Virginijau. Sveiki, gyvi. Tai rodo pas mane. O, dabar, okei. Norėjau pasakyti, kad yra sunku pasakyti, po to, kai jau beveik viskas buvo pasakyta prieš mane. Ir vėlgi, tai nebus mano pranešimas, kaip čia skambiai yra pasakyta, bet tam tikros kelios galbūt pastabos diskusijai. Tai viso šito pasisakymo pradėdamas kalbėti apie tautos istorinės atminties įstatymą ir kaip man jisai atrodo, ar reikalingas ar nereikalingas, aš šiek tiek norėčiau išsakyti kelias prielaidas, kuriomis grįžčiau to įstatymo analizę. Tai mano nuomonė, istorinė atmintis, tam tikro naratyvo sukūrimas ir palaikymas visuomenėje, pirma tezė yra, tos visuomenės tapatybės yra pagrindas. Antra, negali būti vieno naratyvo, nes visuomenė tada bus totalitarinė. Ir trečia, negali būti laikomi lygiaverčiais naratyvais, tai tie, kurie yra nepagrindžiami jokiais dabartinio mokslo duomenimis, jie yra neverifikuojami. Ir ketvirta, tos istorinės interpretacijos irgi turi turėti tam tikras ribas. Tai, sakykime, etinės holokausto atveju. Tai aš neįsivaizduoju žodžiu, kad būtų galima holokausto neigėjus kviesti į diskusiją ir bandyti atrasti įvairiausius požiūrius. Tai šituo atveju ne tik tai ignoruoti, bet mano tam tikrai yra etinis ir įsipareigojimas, kad tai vis dėl to nebūtų. Taip pat vėlgi, man atrodo, ant vienos vertybių lėkštelės negalima dėti NKVD smogikų ir partizanų arba civilių žmonių, kuriuos jie žudė. Tai vis dėl to nereikėtų užmiršti ir tam tikrų vertybinių dalykų. Taip pat irgi, sakykime, tokios pat teorijos apie mūsų neseną istoriją, apie sausio 13-ąją, kad savi šaudė į savus, taip pat irgi nelaikytinos lygiavertėmis ir pretenduojančios į pluralistinį tų naratyvų lauką. Kelios aplinkybės, kurias irgi norėčiau išdėlioti ir kaip man atrodo. Tai vėlgi, mūsų regione, aš turiu omenyje Europos regioną ir kaiminė šalis, tai istorinė atmintis, mano nuomonė, įgyja vis didesnė reikšmė. Taip pat ir mūsų visuomenėje, nors ir paradoksalu, bet, sakykime, jaunimas, moksleiviai, man regis, jų tarpį Lietuvos istorijos žinojimas tikrai smuko. Krito, nes kiek aš su tuo jaunimu, sociologiniu tyrimu aišku nedariau, bet kiek aš susiduriu, tai tikrai tie, kurie nestudijuoja istorijos ir neturi kažkokio tai specifinio interesų, tai tikrai, sakykime, bendras tas lygis yra, man regis, labai yra kritęs. Jeigu mes kalbame ir vėlgi, bet grįžtant prie istorijos ir istorinės atminties, tai, sakykime, tai tampa vis svarbesnių ginklų tiek, sakykime, vidaus politikoje įvairių valstybių, vidaus politikoje, tiek ir tarptautinėje politikoje. Tada kalbame, vėlgi, dabar jau populiaru kalbėti apie informacinius karus. Tai, sakykime, bent jau krašto apsaugos ministerijos duomenėmis praeitais metais informacinio karo svarbiausių taikinių buvo ne aukščiausi politikai, bet Lietuvos istorija, tai LDK istorija, partizanų kovo, sausio 13-oji. Aišku, žodžiu, labai subtilus dalykas su tais informaciniais karais ir su tomis interpretacijomis, tai tikrai reikėtų žiūrėti labai atsargiai, nes priešais galima apskelbti tiesiog nepatinkančią interpretaciją arba nepatinkančius istorikus, kad jie tarnauja kažkam tai kitam, bet vėlgi negalime ir apsimesti, kad to nevyksta. Iš viso to, sakykime, seka, kad istorinė sąmonė yra svarbi ir tas dėjantis vaidmuo, ir man regis tokią padėtį mato daugelis istorikų, politikų Lietuvoje. Ir todėl visiškai man nenuostabu, kad tokios iniciatyvos, kad kaip tautos istorinės atminties įstatymo, jos gimsta. Ir taip spėju, kad gimė šitas ir projektas, kad iš to supratimo, kad reikia kažką tai daryti. Bet vėlgi, jį pažvelgus, man pasižiūrėjus, man iš tiesų daugiau yra, dabar jau perėjau prie to įstatymo, man daugiau yra klausimų negu atsakymų.
Ir štai, paskelbus, kad toks jau įstatymas bus svarstomas Seime, registruotas, istorikai sukilo ir pagrindinis buvo argumentas, kad bus įvesta cenzūra, ar ne, kad vienos datos bus minėtinos, kitos ne. Ir dabar taip yra, vienos datos yra minėtinos, kitos ne. Tai ką tai pakeistų? Man klausimas iškyla. Iš kitos pusės, jeigu tai nieko nekeičia, tai kam tada šitas įstatymas? Taip, čia yra užsimena, pacituosiu, kad yra šiuo projektu siekiama sukurti instrumentus istorinės atminties politikai gyvendinti, įprasminti tautos istorinio paveldo atminimą, jo prioritetus, sklaidą, edukaciją, puoselėti valstybinių švenčių atmintinų datų bei atmintinų metų įamžinimo tradicijas. Nustatyti įstatymų reglamentuotų valstybės institucijų atsakingų už tautos istorinės atminties įtvirtinimą, funkcijas bei veiklas ir prioritetus. Iš tiesų, kas tai bus, kas tie instrumentai? Klausimas, kuris žodžiu rimtas ir kaip bus svarbiausia ir kaip bus naudojamas. Ir kol kas, vėlgi, iš tiesų, man atrodo, kaip yra kaip su tuo peiliu. Su peiliu galima ir duoną raikyti, bet galima ir žmogų užmušti. Tai lygiai taip pat ir, sakykime, su tais instrumentais galima vėlgi, man vėlgi, tų atsakymų. Yra, iš vienos pusės galima padaryti daug gerų dalykų, bet iš kitos pusės tai vėlgi to, sakykime, na, represyvus dalykai, kurie gali vėlgi susiaurinti interpretacijas istorikų darbą arba eiti to, sakykime, kažkokios tai vienos tiesos link, tai ir jie gali būti. Ir tai būtų mano supratimu blogai. Vėlgi, apie tarybą, apie ją jau šiek tiek buvo kalbėta, tai aš ir užsiminta, tai man iš tiesų, jeigu tai pasižiūrėjus, tai keisti yra jo sudarimo principai. Nes jeigu ten pažvelgius, ar ne, kas ten yra, tai ir prezidento kanceliarija, ir UNESCO komisijos pirmininkas, ir ten kas tik tais nori, ir LRT generalinis direktorius yra, ir Lietuvos valdybių asociacijos direktorius, bet, sakykime, nėra istorikų. Iš istorijos instituto, iš universitetų istorikų bendruomenės. Ir tai keista. Antras dalykas, jeigu kalbame apie istoriją, tai būkime sąžiningi, iš tiesų istorija rūpi ne vien tik tais istorikams, bet ir to užsiima ir kalbininkai, ir archeologai, ir literatai, ir muzikologai. Istorinė atmintimi domisi ir politologai, ir kultūrologai, ir sociologai. Tai iš esmės ekspertų ratas būtų žymiai platesnis. Vėlgi, kai aš pasižiūrėjau čia įvardintos tarybos, ar ne? Taryba įvardintos institucijos, ar ne, jos sudaromos. Ir aš matau tokį galvojimą, ką aš vadinu galvojimą institucijomis, o ne kompetencijomis. Ir čia yra platesnė, man regis, Lietuvos problema. Jeigu norima įspręsti kažkokį tai klausimą, yra tai nesižvalgoma žmonių, kurie išmano tą klausimą, turi kompetencijų spręsti, tai jie pasiūlyti sprendimus, bet įtraukiamos institucijos. Mano nuomonė, gėlė, pačios institucijos dar nieko niekada neišsprendė. Problema sprendžia, kaip beje jas ir kuria žmonės. Ir todėl irgi dažnai įvairiose komisijos tarybose matau nekompetitingus žmonės dėje, ir kurie kažkokiais tai būdais priklauso institucijai ir kurie kažkaip tai pateko į tą komisiją ir sprendžia tuos klausimus, apie kuriuos jie nei labai supranta, nei jiems yra įdomus. Ir mano supratimu, istorinė atmintis yra per daug svarbus dalykas, kad ją būtų galima patikėti tokiam instituciniam požiūriui. Ir aišku, ką daryti? Na, tai manau, kad čia vat diskusijos klausimas ir kvietimas diskusijai. Ačiū. Ačiū Virginijui Salkinui. Kadangi čia ne visi, kurie yra pažymėti, dalyvauja šitoje antroje laidoje, tai kai kas juos pakeis, o kai kas matyt nepakeis kai kurių, tai gal mes tada ir sutrumpinsim savo konferencijos laiką. Vietoj gerbiamų Stundžių dabar turėtų kalbėti Vytautas Keršanskas. Taip? Taip. Prašom. Labai diena. Ačiū už galimybę pasisakyti. Iš tikrųjų, Seimo narys Valentinas Sandys šiandien atsiprašė, negalėjo dalyvauti ir paprašė manęs trumpai pakalbėti, paadvokatauti už šitą tautos istorinės atminties įstatymą dėl keleto priežasčių. Tai pirmiausia, aišku, kad diskusija iš tikrųjų būtų diskusija, kad būtų įvairių nuomonių išsakyta, nes, na,
dažnai šalia argumentų, nepaisant kokios stovyklos, girdime ir tam tikrų netikslumų, kaltinimų, net melagysčių, tai tam, kad būtų atstovaujama visa nuomonė. Na, trumpai pabandysiu. Išdėsti savo mintis ir argumentus. Tai pirmas toks nedidelė nuostaba keliantis dalykas, tai kodėl kritikuojantis istorijos politizavimą, ir su kuo aš visiškai sutinku, nes tik totalitarinėse valstybėse istorijos mokslas yra pajungiamas politikai, politiniam procesui, siekia istorizuoti politiką. Tai būtent istorijos politika. Istorijos politika yra viena iš viešosios politikos dalių, kurią turi kiekviena valstybė. Ir man atrodo, lyg po pirmos dalies buvo daugiau mažiau sutarimas, kad istorijos politika valstybei reikalinga. Kitas klausimas, kokie yra? Tai galima pradėti nuo to, kas ją formuoja. Na, pirmiausia, reikia atsakyti, kokią funkciją ta politika atlieka. Ir šiuo atveju kalbame apie tautos, tvariausios nacionalinės valstybės politinės bendruomenės, istorinės atminties politiką. Natūralu, kad ji turi telkti valstybės piliečius, tautos narius, nes juk būtent istorija geriausiai atsispindi bendri tam tikros teritorijos, bendros kultūrinės, vertybinės, socialinės, aplinkos vienijami asmenys, juos telkintis kolektyviniai ryšiai. Tai jokių būdų neprieštarauja vyraujančiam moksliniam pliuralizmui, kuomet pasisakoma už idėjų kovą, už objektyvų idėjų atstovavimą, paieškas. Mokslas kaip tik išlieka labai svarbia visuomenės gyvenimo dalimi, sfera, nes jis skatina diskutuoti ir ieškoti konsensuso. Aiški istorinės atminties politika neprieštarauja ar paneigia, kaip tik sustiprina mokslinį istorijos tyrinėjimą, nes apvalo jį nuo kraštutinių marginalinių reiškinių, kaip minėta, iškart paneigia tokius išdavikiškus teiginius, kaip savi šaudė į savus ir skatina ieškoti konsensuso tarp skirtingas mokyklas atstovaujančių, būtent suvokiant istorijos politikos svarbą. Kitaip tariant, jeigu tauta neturi savo istorinio pasakojimo, tai jį už ją sukurs kažkas kiti ir dažniausiai istorija rodo, kad tai yra valstybei, piliečiams nedraugiškos jėgos. Informacinio karo apraiškas, apie kurias taip pat kalbėta suaktyvėjimą pastaraisiais metais, iš tiesų regime Lietuvoje. Ir šiandien dažnas rusakalbis ar lenkakalbis Lietuvos pilietis, kuris nemažą laiko dalį praleidžia žiūrint kokį nors rusišką TV kanalą ar skaitydamas rusišką spaudą, kalba apie Ukrainos Maidano revoliuciją, kaip apie banderovcų, fašistų sukilimą, nuvertusią legitimę Janukovyčiaus valdžią. Tokie asmenys mano nuomonė galvoja, jog greičiau ir pas mus ateitų Rusijos kariai ir vestų čia tvarką, nes dabar jos nėra. Su tuo kalbu tiek iš bendrų generalizacijų, apibendrinimų, bet ir susidurdamas su Vilniaus krašto piliečiais bei moksleiviais, kur lietuviška spauda, istoriniai vadovėliai iš tikrųjų sudėtingiau pasiekė gyventojus. Todėl istorijos atminties politika pirmiausia yra skirti patiems pasakyti savo tautos bei valstybės istoriją, neiškraipyto, kaip tik gerai išdiskutuota ir subalansuota, visuotinai priimtina. Mano akimis būtent tam ir skirtas šis ilgai diskutuotas, skirtingas istorinės mokyklas įsvarstinimą įtraukęs įstatymo projektas. Ir čia tenka apgailestauti, kad pasigirsta kaltinimą, jog į šio įstatymo rengimą, į viešas diskusijas nebuvo kviečiamas tam tikras istorikų tarpas. Jokių būdų istorijos atminties įstatymas gimė iš tų diskusijų, iš nesutarimų, kaip ką reikia minėti, kaip ką reikia įamžinti. Jis buvo atviras diskusijoms pernai metų rudenį, berods vyko viešas diskusijos jau parengto projekto ir kur, žinau, žmonės atėjo į viešasias diskusijas, stebėjosi, kodėl tiek mažai istorikų čia yra. Aš net nebijoju, kad jie žinojo apie tos svarstymus, tačiau
nežinau priežasčių, dėl ko jų ten nebuvo. Ir vėlgi žinau, kad nemažai pastabų ten išsakytų buvo priimta. Lietuvai neturėti istorinės atminties politikos, beje, kuriančios institucijos ar kažkokio darinio, reiškia būti amžino neapibrieštumo būsenoje. Tai kaip Lietuva yra kai kurių teoretikų įvardyjama geopolitinė anomalija, taip nedraugiškų jėgų pagalba jį gali tapti ir istorinė anomalija. Tokią liniją vėlgi bando piešti kai kurių mūsų istorikų terpėje esantis žmonės. Kodėl nekeliama klausimo reikalinga ekonominė, socialinė, aplinkosaugos, kultūros politika, tai atrodo bendrai sutariama kaip svarbi viešosios politikos dalis. Deja, tačiau, ką supranta daugelis valstybių ir demokratinių, ypač demokratinių valstybių, kad istorijos politika yra viešosios politikos dalis, mes to suprasti kažkodėl iki galo nenorim. Prie istorijos politikos formavimo turi prisidėti valstybės institucijos, tai daryti kartu su tos srities ekspertais ir būtent šitas įstatymas, mano akimis, ir siekia tai daryti. Neturėdami gynybos politikos, turbūt akivaizdu, kad susilauksime grėsmės iš valstybės, kuri turi, galbūt ne gynybos, ar kitokią su tuo, su karo pramonė susijusią politiką. Neturėdami istorijos politikos, susilauksime grėsmės iš valstybės, kuri ją turi, ir tai akivaizdžiai vyksta. Tai norėčiau pasakyti, apibendrinant, kad šis įstatymo projektas yra platforma ieškoti konsensuso, ir tai, mano akimis, paskatina tų istorijos mokyklų, istorijos mokslininkų tyrinėjimus, paskatina jų dalyvavimą viešajame debate. Taip pat istorinės atminties taryba, kuri ten yra apibrėžiama, reikia pabrėžti, yra patariamasis, konsultacinis organas, jis jokių būdų nesprendžia, kokia ta istorijos politika turi būti, jis bando brėžti gairias ir siekia apjungti kiek įmanoma platesnį ratą. Ir galų gale, jeigu sutariam, kad istorijos politika reikalinga, jeigu turime pradžiai ganėtinai stiprų dokumentą, ant kurio galima dirbti, tai diskutuokime apie jo turinį, siūlykime ir įtraukime tiek politikus, tiek istorikus į šį debatą. Žinau, kad yra kaltinama Šapokos istorija, kaip siekus uzurpuoti ar ne, istorija politikai, bet tuos teiginius išpažįstantis istorikai pernai metais, berods ar jau užpernai, nebežinau, labai noriai sutiko ir parašė užsienio reikalų ministerijos užsakymų Lietuvos istorijos politiką, kurią taip pat tuometinis užsienio reikalų ministras Audronis Ažubalis vadino kovo 11-osios Lietuvos Šapokos istoriją, nes ten buvo siekiama rasti konsensusą, kuris apjungtų skirtingas istorikų mokyklas ir padėtų rasti tą mūsų pasakojimą, dėl kurio didžioji dauguma gali sutarti. Tai būtent to siekia ir šitas įstatymas, mano akimis, ir būtent tai reiktų, to reiktų siekti, nesimėtant kaltinimais, o būtent einant į debatą. Tai aš džiaugiuosi, kad šita diskusija vyksta. Norėtųsi, kad ta diskusija vyktų įtraukiant skirtingas pozicijas labiau, negu jos buvo apimtos šiandien, ir kad jos vyktų laiku, nes šitas įstatymas yra svarstomas ir jis jau vyrauja viešajame gyvenime diskusijoje gerus porą metų. Tai šiuo metu, kai artėja svarstymas, tas bandymas kalbėti apie tai atrodo šiek tiek pavėluotas. Nepaisant to, kalbame ir darome. Tai tiek mano minčių. Ačiū. Vytautui Keršanskui. Gal dabar čia suprantu iš Krikščionių demokratų frakcijos, tai buvo. Taip, aš esu jaunųjų Krikščionių demokratų pirmininkas, bet šiaip mano kryptis yra politologinė, aš esu politikos mokslų studentas, tai tos įžvalgos pakankamai daugiau siekta būti objektyvios, negu atstovauti tam tikrą nuomonę. Aišku, natūralu, kad kiekvienas mūsų pasisakymas turi tam tikrą vertybinį krūvį. Tai. Ačiū.
Aš buvau Stundžio paprašytas pakalbėti. Mes supratom, kad pasakė žmogus savo nuomonę, viskas tvarkoj. Tai, o gerbiamus Stundžių matyt, mes išgirsime kur nors kitur, Seime, svarstymus ir panašiai. O. Dabar gal suteiksime liberalų frakcijos nariui, Seimo nariui Algiui Kašėtui žodį. Kaip jis mato tą įstatymą? Taip, pirmiausia, prisipažinsiu, kad esu vienas iš tų, kurie yra padėję parašą po šito projektu. Ir iš tikro, nu, būsiu sąžiningas, įsigilinau jau vėliau, kai kilo didelės diskusijos. Ta prasme, nemanau, kad, kad tokio įstatymo nereikia. Intencija buvo iš tikro suvaldyti tą stichišką nereguliuojamą atmintinų dienų priėmimų maniją. Ir tas diskusijas arba tą laiką, kurį mes čia eikvojam, iš tikro brangų laiką šituose rūmuose, Ir kartais svarstom pačius absurdiškiausius pasiūlymus, tačiau be abejo tas neįsigilinimas ir solidarumo parašas, manau, ne mano vieno, ten ir daugiau kolegų yra, kurie, kiek žinau, paskui sakė, jo, čia reikėjo detaliau pasižiūrėti, bet iš tikrųjų man dabar norėtųsi pirmiausia deklaruoti savo jau labiau įsigilinusio Seimo narių požiūrį ir sakyčiau, kad tikrai yra taisytinių dalykų. Yra taisytiniai dalykai, tai yra tarybos formavimo principai, tarybos kompetencija, galų gale pakankamai, nu, toks, sakyčiau, nelogiškas buvo reikalavimas netgi baudžiamos atsakomybės už nevykdymą. Tai yra tikrai daug jautrių dalykų, kur reikėtų braukti iš šio įstatymo taisyti. Ir dabar klausimas vienas, ar koks tolesnis galėtų būti šio įstatymo likimas? Tai iš tikrųjų yra nuostatos, dėl kurių aš iš principo pasirašiau, tai kurios reikalinga, kad jos išliktų, kad būtų reguliuojami tie dalykai įstatymų lygmenį, o ne taip, kaip yra dabar, išdraipstyta po atskirus teisės aktus ir galų gale prastai reglamentuota, tai atmintinų metų nustatymo principai tikrai tokie reikalingi, mano įsitikinimu. Lygiai taip pat, kaip ir reikalingas tautos istorinės atminties puoselėjimo ir sklaidos mechanizmas galbūt taip pat apibrėžti. Aš visiškai pritarčiau beje ir nuomoniai išsakytai Lopatos, kad iš tikro valstybės istorijos politika turi būti ir šiuo metu, kokie jinai yra, pavyzdžiui, nes taip pat netenkina. Gal yra taip, kaip politinės partijos su savo skirtingais požiūriais į ekonominę, socialinę raidą, užsienio politiką, čia gal vieningiau žiūrima, bet yra įsiekę konsensuso, taip pat ir yra istorikų bendruomenės skirtingai matančios. Aš skaitydamas kai kurios labai kategoriškus pasisakymus šio įstatymo arba išvis pačių principo, kad bandoma kažkas reglamentuoti netgi ir atmintinų dienų temą, tai atmintinų metų, sakykime, tai nustebau tokiu kategoriškumu ir manau, kad tai pasiekime monopolio. Tai nuomonės monopolio. Iš tikrųjų, kodėl negalima diskutuoti, ar vadovėliai turėtų būti Lietuva pasaulyje, ar pasaulis Lietuvoje, ir gal reikėtų siekti kažkokio tai aukso vidurio. Taip kad manau, kad šitas įstatymas, bent jau jo projektas, turi vieną gerą prasmę. Tai jisai iššaukė šitą diskusiją. Ir pakankamai daug teisingų, beveik su daugeliu tikrai vertinimais ir pastabom sutikčiau, tačiau akivaizdu, kad galbūt iš tikrųjų istorikams trūksta diskusijos ne tik tai savo akademiniuose sluoksniuose, o
šiek tiek platesniam formate ir galų galę su politikais ir įtakot vėlgi istorikai galėtų politikų bendruomenę toje diskusijoje labiau. Taip kad manau, kad labai gerai, kad šnekamės ir tiesiog reikalingas taip pat ir sprendimas, koks tas, ar jisai toks reikalingas įstatymas ir koks jisai galėtų būti, galbūt jisai galėtų būti, tik tai kitoks. Tai tiek minčių. Kadangi ir gerbiamas Savukynas minėjo apie kažkokias represyvius dalykus ir čia buvo pasakyta apie baudžiamą į kažkokią teisę, kur tam įstatymė yra, aš turiu tą įstatymą. Gal galėtumėt pacituoti, kur tą baudžiamąją teisę jūs radote yra, ir iš vis atsakomybę baudžiamąją, kur radote? Gintarai, ten yra nuostata privalo vykdyti, reiškia, privalo aš jums vykdyti. Aš paduosiu įstatymą, jūs raskite gerai per mūsų šitą. Dabar gal nediskutuosiu. Tai gal tu turi po švietimo komiteto... Pavyzdžiui, neturiu, tegul išaiškina, ką žinai. Jeigu jūs rasite, aš su jūsų požiūrėsiu. Gintarai, galbūt mes, aš turėjau omeny pradinį variantą, pačią pirminį, jeigu atnešiai po švietimo komiteto variantą posėdžio pataisytą, tai mes neturim apie ką diskutuoti. Tai gerai, tai papildys gerbiamas Masiulis. Skaitau. Čia baudžiamai teisė? 9. Punktas. Tautos istorinės atminties tarybos sprendimai, jos įgaliojimų srities klausimais privalomi valstybės ir savivaldybių institucijų. Nu, ir kur čia baudžiamoji teisė? Tai jeigu nevykdai sprendimų privalomų, kokia tai? Ir pats esi politikas. Nu, tai. Tai pirmam variante buvo, tai jau kaip, jeigu bus, kaip galės šventės švęsti, jeigu nebus privalomi, kad reikia švęsti. Mas toks, kad jokios represijos įstatyme nėra, jokios baudžiamosios atsakymybės nėra, yra pareigos valstybei, valstybės institucijoms priimtus sprendimus vykdyti. Ačiū Gintarai Sungailai, jūs dominuojat. Čia dar, gal aš suteiksiu žodį, vat, čia yra vienas toks autoritetingiausių istorikų, parašęs ir Lietuvos istoriją įsame, ir vienas ir kartu su žbona gerbiamas profesorius Zigmantas Kiaupa. Nelabai norės kalbėti, bet matyt, jis dabar jau pasakys kažką, nes matot tuos bereikalingus ginčius čia. Gal pridėsiu nuo to, kad dirbdamas savo istoriko darbą, visada stengiuosi būti objektyviu, bet ne objektyvistu. Kai kas pakyla virš, kažkur tai virš visuomenės, virš tautos, virš valstybės ir, sakykim, prieš taraujančias pusės sprendžia, kaip ponas Dievas sprendžia apie jas. Nemanau, kad tai yra įmanoma, ypač jeigu kalbam apie, sakykim, Lietuvos valstybės santykius su kaimynais. Visada turim spręsti iš Lietuvos valstybės interesų pozicijų. Kitaip neįmanoma tiesiog, kaip Lenkai turi pasakymą raciją stanų panstvo. Ir visada jie taip sprendžia. Tai toksai žendinis mano pasisakymą, žodžiai, kad nemanytumėt, kad aš esu prieš istorijos politiką arba istorinės atminties šitą įstatymą iš principų. Taip, pirmoji įstatymo dalis, kur ir tokį 10 straipsnių, 9 ten straipsnių, kur yra vardėjimas atmintinos dienos, kaip jos turi būti švenčiamos ir panašiai, kadangi tos atmintinos dienos be valstybės instrumentų, be valstybės institucijų neįmanoma spręsti, todėl jos ir gali būti įstatymai, netgi turi būti tie dalykai įstatymė. Kitas dalykas, kad aš asmeniškai diskutuočiau dėl tų atmintinų dienų sąrašo, man kažkaip tai turiu pasakyti, kad mes lietuviai labai dažnai būna mazochistai. Patys save kankinti linkę.
ir kada įrašoma Vytauto didžiojo karūnavimo diena, tai tą dieną, rugsėjo 9-8, kada švenčiama Vytauto didžiojo karūnavimo diena, tai Vytautas atsikraustė ten kelis šimtus kartų apsivečia savo karste. Pralaimėjimą, švenčiame pralaimėjimą. Padarėm atmintiną dieną savo pralaimėjimą. Pralaimėjimus galbūt verta išslėpti, bet čia detalės. Čia detalės, apie tai galima diskutuoti, bet štai, kada atsiverti 10 straipsnį, Tautos istorinės atminties taryba, nu ir čia jau kur bežengi, vis pakliūni kokią nors įstatymo autorių savo iškastą duobę. Sudarimo atreikalinga tokia Tautos istorinės atminties taryba. Kokios jai funkcijos bus suteiktos, kokia jos bus užduotis. Ir todėl aš padėsiu ne nuo sudarimo, o nuo funkcijų uždavinių. Svarstyti ir tvirtinti ir taip toliau, teikti rekomendacijas, jau čia pats švilniausias dalykas. O ką svarstysite ir ką tvirtinsite? Tarybos būsimi nariai, kurie galbūt ir čia sėdi. Tai, ką patys sugalvosite, kas jums šaus į galvą, įsivaizduosite, kad tai visuomenė reikalinga, bet ar jūs esat visažiniai? Manyčiau, jeigu jau tokia taryba kartais ir būtų padaryta, pirmoji jos funkcija, pagrindinis uždavinys, iš kurio paskui išplaukti ir kiti, tai diskusijų neaiškiais klausimais organizavimas. Nes be diskusijose, kuriuose dalyvautų visuomenė ir profesionalai tame tarpe istorikai, kadangi čia su istorija susiję. Nes be šitų diskusijų tai ta taryba gali ir nuplaukti nežinia kur. Kalbėjau, kad jos sudarimo principai, na, aš pasakyčiau, švelniai neapgalvoti neatsargus. Ex officio. Skelbiami pareigūnai ex officio. Gerai, kad šiuo metu Seimo kancleris gerbiamas Jonas Millerius iš tikrųjų yra Lietuvos istorijos gerbėjas ir netgi, sakyčiau, geras žinovas. O ateiks koks nors kitas ir ką jis ten darys toje taryboje? O jis bus paskirtis, turės būti, jis turės balsą. Taip pat ir kiti visi tik pareigūnai skiriami šitą netgi kokią nors ir tarsi susiję su kaip archivaras. Generalinis direktorius, panašiai. O didžiausia įda, mano akimis žiūrint, tai yra to dešimto straipsnio penkta dalis. Tautos istorinės atminties taryba dėl motyvuotų priežasčių gali teikti Tautos istorinės atminties tarybos narį paskyrusiai institucijai skirti kitą asmenį. Kitaip sakant, vieną atšaukti, kitą skirti. Nesakoma, kad atšaukti, bet natūraliai išplaukti iš to, kad pasakyta. Ir kas tada išeina? Tada išeina, kad cenzūra toje taryboje bus. Jeigu kuris nors žmogus nesutiks, turės kitą nuomonę, tai jį išmesime. Ar mes demokratinė valstybė ar nedemokratinė. O įsivaizduokite tokį atveju gerbiami įstatymų kūrėjai, kad dauguma turės, taip gali sutikti, kad dauguma turės tie žmonės, kurie nepritars jūsų idėjams, jūsų mintims, jie po truputį jūsų šalininkus nušalins ir galų galia paskams atkovo 11-osios nebuvo ir panašiai. Pavojus yra, įstatymas turi viską tai numatyti, jeigu tai įstatymas. Čia ne kokia nors deklaracija siūloma, ne kokia nors, atsiprašau, pareiškimas toks, o įstatymas. Tai kur žiūrėti, kur žiūrėti įstatymo autoriai, ką jie galvojo, kokia jų kvalifikacijos, man kelia didelės abejonės. Didelės abejonės. Ir išeina, kad šiuo atveju galbūt ir reikalinga ir nebloga dokumentą, prikimšta, kaip spaudinkim jį medaus statinė, pripiltas ne vienas šaukštas, o keli kaušai degutų. Norėjom kaip geriau, išeina kaip visada. Ačiū. Yeah.
Ačiū profesoriui Zigmantui Kiaupai, iš tikrųjų, už tokias, sakyčiau, labai esminės pastabas to įstatymo projektui. Matyt, kad čia apskritai nėra tokių žmonių, kurie labai būtų prieš tą įstatymą, bet matyt, norėtų turėti tokį kvalifikuotą, profesionalų parengtą įstatymą, kad tokių klaidų, kurias pastebėjo profesorius, net ir dabar tik susipažinę su įstatymu, kiek jų yra daug. Tai čia manau, kad čia šio susitikimo ir vienas iš tikslų yra, kad tas įstatymas išėtų kuo labiau geresnis ir atstovautų kuo platesnį visuomeniai. Ponas Seimo narys Zaščiurinskas. Zaščiurinskas, taip. Dėkui. Taip, aš esu Seimo narys, jūsų atstovas Seime. Nesvarbu, ar kas nors už mane nebalsavo šioje salėje, arba atvirkščiai nesvarbu, ar kas nors balsavo ar nebalsavo. Pagal konstituciją Seimo narys neatstovauja vienos grupės, atstovauja visus. Taigi esu Seimo narys. Konferencija yra gerai, aš kalbėsiu labai trumpai, nenoriu čia kalbėti kaip politikas ir čia viniot visokius dalykus. Bet man kai kurie klausimai kilo, gal tai, ką pasakysiu, gal sukels kokią diskusiją karštesnę, nes kažkaip toks lietas diskutavimas, kažin ar gerai. Čia buvo kalbėta apie informacinį karą. Pastaruoju metu, čia suaktyvėjau, ką reiškia pastaruoju metu? Informacinis karas nei vienai sekundė nenustoja. Ir kariauja absoliučiai visi. Ar tai būtų rusai, ar tai būtų japonai, ar tai būtų amerikiečiai, ar tai būtų... Čia tikriausiai nėra naujiena. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, tai kas yra istorijos politika? Tai istorijos politika, galimas toks vertinimas, tai yra ideologinis ginklas. Ir tai yra informacinio karo dalis. Sudėtinė dalis ir panašiai. Trečias momentas. Paprastai kalbant tada, kas yra istorija. Čia yra daug garbingų istorikų, gal paaiškins. Ar tai yra ir kas yra faktai? Ir kas yra faktai? Ar tai yra, kad yra tik tai istorikai metraštininkai ir nei istorijos, nei faktų nėra? A tik tai yra istorikai, metraštininkai, kurie ką nori parašo, ką nori neparašo. Nes jeigu parašys, čia žybalą pilu, jeigu parašys ne tai, ką reikia, tai nieks neužsakys mokslinio darbo arba nefinansuos iš Europos struktūrinių fondų dar kažkokių tai tyrimų. Tai iš to išeinant, kas yra ta taryba? Tai tada ta taryba gali būti politikierinų politikos įrankis. Tada kalbėti, kad ten toj taryboj turi būti profesionalai skirtingų pažiūrių istorikai, kažin ar tai yra logiška. Tai nežinau, ar dabar mano tie pasakyti žodžiai sukels audringesnė diskusija, ar kas nors bandys paneigti tai, ką aš pasakiau, ar bandys pritarti. Tai aš tik ir norėjau. Ačiū. Ačiū. Ačiū ponui Seimo nariui. Seimo nariai yra pripratę prie tokių karštų diskusijų, kurios vyksta mūsų Seime ir kurios transliuojamos per televiziją pasirodymą. Čia matyti to nėra, nu, tai jau todėl ta diskusija vyksta taip gana švelniai, be didesnių įžeidinėjimų ir be emocijų. Bet vat, dabar, kad būtų tokio aštrumo, tai mes leisim pasakyti kitam Seimo nariui, vat, gerbiamam Steponavičiui, kaip jis mato. Tai ačiū ir džiaugiuos, kad skirtingai nuo pareiškimų besipiktinančių, kad tokia diskusija vyksta ir, man atrodo, yra tik geriausias patvirtinimas, kad nebuvo jos pakankamai arba ji buvo tik tai galbūt tam tikrame rate, kuris tikėjo ir matė prasmę ir galutiniame rezultate mes turime tokį projektą, kuris yra labiau skaldantis nei ieškantis bendrų vardiklių. Ne to, kad prieš mane kalbėjo Seimo narys, bet apskritai noriu pasidžiaugti, kad mes dabar matom jau skirtingų partijų tam tikrą spektrą nuomonių čia. Ne vien kai buvo piešiama čia primityvėje prasme liberalai ir komunistai, bet ir kiti. O apskritai man norėtųsi pažvelgti į šią problemą iš šiek tiek platesnio konteksto ir būtent iš tokio, kiek šitas įstatymo projektas atspindi mūsų piliečių santykį su savo valstybe. Ir jeigu tokią skaitos tašką mes turėtumėme, tai
Klausimas, kiek toks projektas tobulintas, bet dar galbūt nebaigtas tobulinti, tai gali prisidėti prie, tarkime, mūsų sąmoningesnės visuomenės atsiradimo. Man yra visiškai aišku, kad šitų tikslų projektas, taip kaip jis dabar su įgaliojimais atitinkamai institucijai, su daugybė įvairių galimybių tvirtint metmenis, programas, unifikuojant ir vienai per kitaip siekiant, kaip pasakė Virgis Savukynas, turėti vieną atskaitos tašką ar paradigmą, suprantant mūsų istorinę atmintį. Štai šią prasme, man atrodo, ne to tikisi nemaža dalis mūsų piliečių. Jie savo sąmoningumą supranta ganėtinai kitaip. Ir galėčiau išvest vieną paprastą paralelę su tuo, kaip, pavyzdžiui, dalis valdžios institucijų Lietuvoje mano sąmoningumą ar pilietiškumą stiprinti. Vat, pavyzdžiui, Kaunas sumano, kad galima pasiūlyti privalomai rekomenduojamųjų būdų pirmadienį pamokas pradėti himno giedojimu, kaip priemonė, kuri padės sustiprinti piliečių sąmoningumą. Arba daug kitų ritualizuotų neva mūsų bendrą būvį stiprinančių veiksmų. Aš asmeniškai netikiu tokiu keliu ir noriu pasakyti, kad dabar yra kaip tik tinkamas momentas, gerbiami istorikai, politikai, analizuojantis, vertinantis dalykus, kalbėti apie mūsų istorijos politiką įvykių Ukrainoje kontekste. Ir man atrodo, mes turime gyvus pavyzdžius dabar, kurie mums liudija tai, ką mes esame pergyvenę ir dabar kartu pergyvename. Ir čia vienas iš pavyzdžių, kažkas skeptiškai kalbėjo apie jaunų žmonių požiūrį į istoriją, jų abuoja nusiteikimą ir panašius dalykus. Tai aš galiu pasakyti, iš pastarojo meto, šių savaičių, na, tarkim, kokių 10 susitikimų su gimnazistais, aš galiu pasakyti, 95% jie kelia rankas, kai klausi, ar jie ne šiaip žiūri televizorių, bet ką jie žiūri. Jie žiūri ne kakadu, gerbimieji. Jie žiūri ir seka įvykius Ukrainoje, ir jie atranda savo santykį su tuo, kas yra, bet jie tai daro per savo prizmę, kalbėdamėsi, diskutuodami, o netikėdamėsi, kad staiga atsiras kažkoks suformuluotas požiūris. Tai čia yra tik tai vienas iš atspindžių, kuris, man atrodo, mums yra geras priminimas, kad mes turim būti iš ties aktyvus tame kelyje ne per unifikuojimą kelią, ne per suformulavimą krypčių, kurios čia įstatyme yra programuojamos, o per atviros diskusijos ne tik tarp istorikų skatinimą. Manau, jos reikia gerokai platesnės, apie tą užsimina ir ne tik specialistinės, atrandant būdus, kaip atrast kiekvienam, tam tarp ir jaunam žmogui, santykį su savo valstybe autentiškai, o ne per fasadinę jos pusę. Ir todėl tiek savo dvase, man atrodo, projektas mums kelia nebūtinai pozityvius jausmus, tiek ir čia jau kai kurios paminėtos nuostatos. Ir baigdamas, noriu pasakyti tą, ką aš iš kelių žmonių pasisakymų, turitėtingų istorikų išgirdau ir iš pirmos dalies tame tarpe. Man atrodo, pozityvas skamba, kaip tautos istorinę atmintį turėt gyvai aptariamą ir kad ji būtų, na, sakykim taip, priimama mūsų per bendrus vardiklius. Tai viena labai aiškiai nuskambėjusi profesoriaus Bumblausko mintis – inicijuoti tyrimus. Ir susitarimas, kad yra kelios ar netgi 14 sričių, kur tikrai padėtų dalį dalykų mums aiškintis ir suprasti ir suvokti. Taip pat sąmoningumo skatinimo būdai. Dėl to, aš manau, mes irgi galime ieškoti įvairovės ir dalykų. Ir be abejo, nuolatinis formos, apie ką užsiminė profesorius Lopata, man atrodo, irgi yra tinkamas būdas, bet dargi vertėtų galvoti, kaip jį daryti kuo atviresnį ir įvairesnį. Tai dar sikėčiau už nebeingą iniciatyvą, kurie atvedė prie šitos diskusijos, nes jeigu to nebūtų buvę, aš manau, kad pakankamai laisvų stiliumi ir lengva ranka projektas toliau būtų sėmęs kinijosis kelią. Tai džiaugiuos, kad refleksiją turim ir vienaip ar kitaip per galimą ties šio projektu netikėtis laužyto, galbūt tam tikrus pozityvius vardiklius atrasti. Ačiū gerbiamam Stepanavičiui.
Manau, kad mes einam jau į pabaigą, kadangi visi, kas buvo užsirašę, jau kalbėjo, dviejų nėra Seimo narių, kurie norėjo pašnekėti, bet dėl įvairių priežasčių netvyko. Tai dabar, iš tikrųjų, paskirsim laiką tą replikoms arba klausimams, adresuojant kam nors konkrečiai, kokie 15-20 minučių ir galėtume jau mes baigtum. Čia prašom, užleisim vietą moteriai prieš gerbimą ir Molinką, nesupyksi. Taip, Eglė Mirončikinė, psichologija. Šitas ginčas, aš pritariu Seimo nariui iš Zasčių rinkų, nėra vien istorikų ginčas. Tai yra kur kas platesnė sritis. Kalbant apie istorinę atmintį, tautos istorinę atmintį, aš matau labai aiškią analogiją su konkretaus žmogaus biografija. Tauta, kaip ir kiekvienas žmogus gimsta, auga, bręsta, kiekvieno žmogaus biografija yra svarbus faktai, kurios jisai anksčiau ir vėliau įvertina. Pradžioj be abejonės jis vertina, mažas būdamas vienaip, vėliau kitaip. Subrendęs būdamas, dar kitaip jos supranta. Bet kai žmogus subręsta, kai jisai jau gali pavadinti save subrendusią asmenybę, jisai žino savo biografiją, jisai žino, ko vertas, kuris gyvenimo jo faktas, kas turėjo didžiausią įtaką jo asmenybės formavimuose. Be šito dalyko sunku įsivaizduoti subrendusią asmenybę. Valstybė, tauta, neturinti savo aiškios istorinės atminties, man panašiai į tą nesubrendusį žmogų, kuris iš vis nežino, kas jisai, kas jį suformavo, kas, kokie įvykiai ir kokios priežastys padarė jį tokį, koks jis yra. Žmogus, kuris nežino, kur jis eina, kokia kryptimi ir kokia ateitis jo, kokios ateitės jis siekia. Tai vat, jeigu kalbėsime apie mūsų valstybės istorinį atmintį, tai be jokios abejonės. Jeigu mes jos neturime, tai mes nežinome. Mes nežinome savo praeities aiškiai suformuluotas, mes nežinome, kas mūsų suformavo, mes nežinome, kas yra, mes nežinome, nes neturime vertybinių orientacijų. Ir esame iš esmės nesubrendusi tauta. Bet čia galimas ir kitas variantas. Įdomus faktas, kad prieš 20, prieš 30 ir prieš 40 metų mes tą savo savimonę turėjome daug aiškesnę. Istorinę atmintį mes suvokėm panašiau, aiškiau, o dabar jau ne. Ar tai nėra tas jau degradacijos procesas, kaip ir asmenybės degradacijos procesas, kai ateina laikas, kai mes jau užmirštame svarbius faktus, kai tai, kas svarbu, tampa nesvarbu, kai svarbu pasidaro iš vis nereikšmingi dalykai ir mes iš vis net savo egzistencijos nesuvokiame. Ar mes jau einame tą kryptimį, norėčiau aš paklausti? Ir ar mes norime eiti to keliu? Ačiū. Dėkui. Ir Molingas nekėlė ranką, prašom. Ačiū labai. Atsitiktinai visiškai vakar perskaičiau, kad čia yra tokia diskusija. Absoliučiai nieko nežinojo apie projektą. Gintaras čia kažką rodė. Vieni, kurie svarstė, keičia savo nuomonę. Fantastika. Tie, kurie sėdi Seime, turi senesnį variantą, negu tie, kurie nesėdi Seime ir jau atneša tą variantą. Bet faktas yra vienas. Įstatymas yra prieimimo stadija, reiškia yra svarstymo stadija. Pateikimo stadija. Pateikimo stadija, reiškia po komiteto išėjama į plenarinį. Jo? Ne, į svarstymą. Į svarstymą. Nu, tai aš apie ką. Svarstymo stadija. Nu ir svarstykit. Dievas jums padeda, supranti, tobulinkit ir darykit. Ką noriu pasakyti apie istorinę atmintį kaip tokią? Kaip dilitantas, jokių būdų aš ne istorikas. Aš esu biofizikas pagal savo backgroundą. Tas, kuris biofizikas. Tai reiškia, istorija Lietuvoje yra kaip krepšinis. Jeigu mes sakom, krepšinis tai yra religija, tai ir istorija yra religija. Jeigu mes žinom, kokį žaidėją turėjo treneris išleist po to, kai žaidimas baigtas, nu tai mes ir apie istoriją žinom, ką mes ten
turim spręsti arba neturim spręsti, ar užaugam ir savimonė mūsų pakyla ar ne. Nepergyvenkit, čia su istorija viskas Lietuvoje labai gerai. Žymiai blogiau yra toj daly, kur yra mano gimtoji kalba. Jūs puikiai suprantate, apie ką aš kalbu. Antra, aš noriu paklausti, kas blogo tam įstatymė. Galbūt kas nors turi atsakymą taip trumpai, kaip žmogui iš gatvės pasakyti, kas čia yra blogo. Ar iš vis yra blogai? Negirdėjau, visi sako, kad gerai. Sako, kad nelabai gerai. Gal netyčiai klausėte, atrodo. Aš pabaigsiu. Galbūt neišgirdom apie tai, kad yra akademinės bendruomenės atstovai. Tai vat aš noriu paklausti, aš tiesiog nežinau, aš turiu eilį klausimų, Vytautai. Jeigu pats esi profesorius istorikas, tai atsakinėsi paskui tu. Reiškia, kokia yra institucija akademiniai bendruomeniai, kurie koordinuoja tyrimus Lietuvos mastu, iš akademikų, aš nežinau iš ko, ir kurie finansuoja to, supranti, kryptis. Kryptingai judam link šviesojaus rytojaus, supranti, savo istoriją. Čia yra pirmas dalykas. Antra, aš girdėjau apie tai, aš nemačiau, buvau visą laiką už Lietuvos ribų, kad buvo, senai buvo sukurta komisija, kurie koordinavo tūkstantmečio programą visą. Mano klausimas, galbūt kas nors buvo blogai labai padaryta, kad ta komisija buvo susideda iš tų žmonių, kurie finansuoja projektus, prognozuoja projektus ir daro kažkokius projektus ir paskui produktas išėjo. Mano manimu kažkaip iš toliau buvo matyti, kad yra geras dalykas. Tai apie tai jau kalbėjote, ponas Aleksandravičius kalbėjo. Trečias, blogai, kai neklauso ponas Jermolenka. Ir paskui vis klausimus uždavinėjat, kurie jau seniai atsakyti. Aš esu iš Kauno vis dėlto. Trečias dalykas yra toks, kuris vadinasi Lietuvių kalbos komisija. Ar yra lietuvių kalbos arba kalbos gramatikos, čia jau kiti dalykai. Bet ne vienas iš jūsų nepasakysit, kad jos nereikia. Reiškia, man irgi nepatinka daug kažkas supranti, bet ne tame reikalas. Bet reiškia, praktiškai čia yra sutarta, kad viską reikia daryti. Ir viską reikia daryti Seime. Dabar apie tai, kaip aš savo matymu manyčiau reikia daryti, kad Lietuvos vardas būtų plačiau žinomas. Reikia rašyti angliškai, prancūziškai, ispaniškai. Nu, o Gudavičiaus pirmą tomą išvertė į rusų kalbą, tik tai pridėjo prie to pliusų. Todėl, kad Šapoka taip ir neišleistas ne vienoj kalboje. Reiškia, nieks ir nežino, apie ką mes čia diskutuojame. Lietuvos vardas išeina tada, kada jis skaito. Ačiū Jums, profesoriu, ačiū Jums, ponas Kiaupa, už tai, kad Jūs angliškai parašyt pakankamai gerą tomą, kurį galėjom panaudoti. Ir antras buvo Devisas į Europą. Šalia Lenkijos mes taip ir Lietuvą taip trupučiuką pamatėm. Paskui yra Robelas, Senas, Anatolis Levinas, mylim mes juos, nemylim, bet jie parašė. Ir jos cituoja ir jos skaito. Kada aš ateinu, sakysim, į Rumuniją, ateidavo, atsiprašau, ir matydavo ten žuvusių ir deportuotų žmonių skaičių. Ir aš klausiu, ar jūs kaip nors plačiau į pasaulį tą žinią deportuotų Stalino deportacijos siunčia? Ne, jie irgi kaip ir lietuviai savo patys savo rašo, suprantate. Aš tai baigsiu. Tai baigsiu, Vytai. Mes dar turim, kaip tu sakėjai, 15 minučių. Tai va, norėčiau žinot, kur guli tada šitoj vietoje tokia istorinė lingvistika, kaip toks mokslas, supranti, prideras istorijai, supranti. Ar yra toj lingvistikoj toks lietuviškas akcentas? Ir pabaigdamas, kad jūs nebijotumėt, ponas Plečkaitė, kad aš čia uzurpuoju kažką, aš noriu jums palinkėti visiems. Mylėti Lietuvą savyje, bet ne save Lietuvoje. Ir tai, man atrodo, visiškai užtenka. Ačiū Jums labai. Nu, dėl paskutinio sakinio nieks nebejoja matyti. Ačiū. Čia yra Stanislavskio žodė, kad aš žodžiu. Dabar norėtų tarti keletą žodžių
Šarūnas Niekis, profesorius iš Kauno universiteto, taip. Pirmiausia, man tikrai buvo labai įdomu išgirsti visą eilę pasisakymų ir ypatingai tą refleksiją, kurią galima sakyti, mes girdime paprastai, na, iš salės, iš liaudės, šiuo atveju dažnai tą liaudės, na, mes įvardinam ir kaip akademinės profesijos atstovai, na, žodžiu, ir Seimo narius, nes tie požiūriai pakankamai įvairūs, kontroversiški. Na ir aišku, kad tas mūsų šnekėjimas dažnai ir nesusišnekėjimas kyla iš to, kad vis dėlto istorija, nežiūrint to, kad čia daugumas kvestionuoja istoriją kaip discipliną ir kaip akademinę discipliną ir kaip mokslo statusą. Ir sakydami, kad kiekvienas gali spręsti apie istoriją, kiekvienas gali turėti savo nuomonę apie istoriją. Tai aš vis dėlto laikausi tradiciškai tos pozicijos, kad tai visų pirma yra akademinė profesija, kuri turi savo tam tikrus darbo standartus. Netgi ir etikos kodeksą tam tikrą, kas galima, kas negalima daryti. Žmonės paprastai tai ignoruoja. Jeigu žmonės yra susidomėję oro būklę aplinkui, sakykime, klimatu, tai nereiškia, kad visi jie yra kas tokie. Na, dabar akivaizdu, kad ne visi žmonės yra meteorologai. Teisingai labai čia gerbiamas. Tai, ta prasme, yra atskira sritis, ta prasme, kur yra akademinė disciplina, kuri turi, žodžiu, ilgą istoriją, ir akademinė disciplina, turi savo metodus tyrimų ir panašiai. Ta prasme, ne visiems duota. Pradedam nuo to. Dabar antras aspektas dėl atminties, ir man čia kolegės pasisakymas savotiškai patiko, kadangi pademonstravo tą tipinį supratimą apie atmintį, tautos atmintį. Ir kadangi jis įvardino kolegę kaip psichologė, tai žodžiu, kaip tai galėjo būti, kad jinai individualios atminties kategorijos perkelė kolektyvams. Mane tai, ta prasme, glumina iš karto, prasme, mūsų visų atmintis yra formuojama institucijų ir būtent po šito įstatymo paskirtis, kaip jis buvo sumanytas, buvo tai, kad būtent institucijas formuotų atmintį ir kurtų ją. Dabar, taip kaip jinai sukurta, problema turbūt bus ne tame, kad jinai kažką tai reguliuos ar nereguliuos. Visi kalba apie tai, kad jinai iš principo reguliavimo pats principas, iš viršaus primetamas valstybės, na, jis yra įdingas ir visi rodo pirštų į Rusiją, kur tai yra sėkmingai daroma. Ir baudžiamoji atsakomybė yra numatyta tiems, kurie to nedaro, kaip reikalauja Rusijoje. Taip pat Rusijos variantas, prie ko gali vesti ir mūsų situacijoje, ir čia, kada man patinka profesorius Bumblausko pirmas tas pasisakymas yra apie vaizgotus, osgotus ir panašiai, ir prie ko gali vesti tokia įstatymo versija prie Dzeuso, Artemidės, Apolono kulto įteisinimo Lietuvoje, ir tai įvardymo kaip, ta prasme, nusižengimui Lietuvos įstatymas. Aš norėjau to trumpai užbaigti, kadangi, ta prasme, tokia situacija realiai sukeltų visą eilę tikrai nesusipratimų ir visą eilę pseudo mokslinių, pseudo fantastinių istorijos interpretacijų galėtų būti institucionalizuota. Tai čia didžiausias pavojus iš visų šitų. Tai ačiū, aš labai nenorėdamas jūs trukdyti daug laiko, toliau netysiu. Ačiū gerbiamam profesoriui Diekiui. Brods, jūs dar kartą norite pasakyti, taip? Taip, tai čia iš pasisakymų porą tokių replikų kyla tiesiog į galvą, kurias noriu išsakyti. Tai pirmas dalykas, gerbiamas Seimo narys Gintaras Steponavičius paminėjo poreikį neunifikuoti, apie jį mes čia kalbame. Ir prisiminiau kaip tik vieną sausio 13 vykdytą pilietinę akciją, tai neužmirštuolį, kuri apjungia labai skirtingų pozicijų žmonės, ir man atrodo, ir konservatoriai, ir liberalai, ir ateistai, ir krikščionys, visi užsidėjo, bet ta akcija sukėlė labai nevienareikšmę nuomonę. Vieniems pasirodė čia masonų simbolis įsagamas, kitiems pasirodė, kad nacių. Žodžiu, gavosi taip, kad iš tikrai įdomus bandymo rasti simbolį, kuris padėtų jam žinti, įprasminti tam tikrą mūsų tautos istorijos tarpsnį, tam tikrą istorijos objektą, gavosi vat, kažkas netai. Ir mano nuomonė šito įstatymo, ar bent nebūtinai šito konkrečiu, apie kurį mes čia kalbame, bet apskritai istorinės atminties įstatymo, ir galima būtų daryti tai, kad būtų kuriami tie simboliai, kurie būtų gerai išdiskutuoti, nes, kaip jau minėjau, savo pasisakyme jis apimtų labai platų spektrą tiek specialistų,
tiek politikų ir taip toliau. Kitas dalykas, man labai patiko pasisakymas pana Jermolenko dėl knygų išverstų į kitas kalbas. Tai dabar turbūt geriausiai į Lietuvą reprezentuojanti knyga, Lietuvos istoriją reprezentuojanti knyga yra Rūtos Šepetys romanas Tarp pilkų debesų, kuri yra išverstai turbūt 20 pasaulio kalbų, JAV yra tarp rekomenduojam knygų sąrašo jaunimui, dėl to, kad jinai yra išversta, pirmiausia parašyta buvo anglų kalba, dėl to, kad jinai pasako ją apie mūsų istoriją ir pasakoja ganėtinai aiškiai. Tai tikrai puikus pavyzdys, kai reikalingi tokie dalykai, nes, kaip jau minėjau, jeigu neturim savo pasakomą, jį mums papasakos kiti, nebūtinai draugiškai. Ir galiausiai dėl kolektyvinės atminties. Tai atmintis nėra kažkoks tuščias lapas, kurį institucijos ar kažkas užpildo, ir dėl to aš neįsivaizduoju Lietuvoje Dzeuso kulto įvedimo, kaip neįsivaizduoju Graikijoje kokio Perkūno kulto įvedimo, dėl to, kad yra tam tikra istorinė patirtis per tūkstantmečius besiformavusi, kuri yra apibrėžę tos bendruomenės, politinės bendruomenės kolektyvinę atmintį. Tai tiek trumpai. Dar norėtum vienai moteriai duoti žodį ten, kad truputį palaikyti tą bendrumą su vyrais. Prašom, ponia Bilskienė. Tikrai neketinau kalbėti, pasisakyti, ir iš tikrųjų turbūt profesorius Liekis susumavo daug, ką norėjau pasakyti apie diletantizmą. Bet vis dėlto, ir kurio čia nemažai teko išgirsti antroji daly, bet vis dėlto nusprendžiau sureaguoti dar vis dėlto į psichologės pasisakymą apie tą istorinę atmintį ir degradaciją. Tai iš tikrųjų, kas yra ta istorinė atmintis, čia buvo sukurtas toks truputėlį įvaizdis, kad istorinė atmintis kaip yra kaip kažkoks organinis gyvūnas, kuris auga, šakojasi kaip medis ir čia savaime plieskasi, bet būkime realistai, istorinė atmintis yra formuojama įvairių specialistų, kurie tie patys istorikai yra įvairių pažiūrų, pakraipų, naudoja skirtingas metodologijas ir labai daug dėl ko nesutaria. Ir kai jau mes daugybę metų iš tikrųjų visur vyksta diskusijas, kad istorijos vadovėlis kaip po toks iš tikrųjų yra irgi kaip tarytum ir nesusipratimas, ar ne, bet mes vis tiek turime mokinti vaikus istorijos, tai priimam kažkokį susitarimą ir jo mokinam, bet aš manau, kad jeigu pradėtų institucijos politikų, kurie yra tiesiogiai, kur propaganda yra jų tiesioginis įrankis ir propaganda ir tam tikrų idėjų ar pažiūrų įdiegimas, įtikinimas visuomenėje yra jų pagrindinis, ta prasme, savaiminis tikslas, jų rankose, jeigu atsidurtų tos taip vadinamos istorinės atminties formavimas, tai aš manau, kad čia būtų didžiulis pavojus ir čia yra degradacija. Ačiū. Gerbiamas Eligijus Masiulis dar. Aš tikrai labai trumpai, kadangi laikas bėga nenumaldomai, tai tikrai daug čia jau gerų minčių išsakyta, bet buvo ne iš vieno prelegento paklausta, tai visgi, kas čia blogai tam įstatymė yra. Tai šiaip įstatymas yra blogis, aš galiu pasakyti, kaip įstatymo leidėjas, nes kur įmanoma, kad nebūtų įstatymo, geriau, kad jo nebūtų, ten, kur žmonės gali susitarti ir be įstatymo. Bet man atrodo, kad esminė tokia problema, kur galbūt vyksta šioks toks nesusikalbėjimas, nors aš palinkėčiau to susikalbėjimo, yra tai, kad mes, aišku, nesam apsibrėžę ir turbūt sudėtingai iš vis apsibrėžti tautos istorinės atminties tą turinį. Mes šiandien daugiau kalbėjom apie formą, bet vat apie turinį šiek tiek mažiau kalbėjom. Ir tam tikras yra, sakykime, galbūt nepasitikėjimas, galbūt kažkokios tiesiog baimės, pagristos ar nepagristos, kad lygtai įtvirtindami įstatymę, o įstatymė yra apibrėžta, kas yra tautos istorinė atmintis. Pirmiausia, tai yra visuomeninė atmintis, parašyta tenai. Tai ir toliau ten yra, aišku. Tai klausimas yra toks, ar neišsidiskutavę turinio istorinės atminties ir kartu įsteigdami tarybą, istorinės atminties tarybą, kuri, na, kaip ir įgaliota yra
ne tik, sakykime, šventes organizuoti. Aš tikrai labai sutinku, kad tam reikalinga yra nuolatos veikianti institucija, kad tikrai būtų planingai tos šventės daromos ne taip, kaip mes kartais pripuolam, kad staiga apsižiūrėjom, pinigų nėra, o čia va, tūkstantmetis ant nosės ir taip toliau. Bet nesusitarus dėl turinio, iš esmės, mes liktai deleguojame šitą teisę šitai tarybai. Ir va čia, kada pasižiūrime jau į tarybos sudėtį, taip ten yra labai įvairių institucijų organizacijų atstovų. Bet vėlgi, reiškia, ar tikrai nebus tam tikro angažuotumo, ar nebus, sakykime, svarstyklių pakrypimo į vieną kažkurią pusę. Ar iš tikrųjų bus išlaikomas tas visuomenės balansas, nes visuomenė yra, nu, iš tikrųjų įvairių nuomonių ir įvairiai interpretuojami, sakykime, tam tikri svarbus mūsų valstybei reiškiniai. Tai tam tikra prasme šitas įstatymas užprogramuoja, kad visuomeninę atmintį, kurią mes šią įstatymę bandom įtvirtinti, jos turinį, kadangi na, jos ir neišvardinsim matyti įstatymų to turinio, atiduodame progiškai pagal atskiras, sakykim, situacijas spręsti nu, tam tikram ratų žmonių, kurie iš esmės įgaliojimų, na, turės įgaliojimus tik tais įstatyminius. Nei visuomenė jų, kaip sakoma, neišrinko tų žmonių, nei kažkokia, sakykime, na, atranka vyko taip toliau. Tai, nu, čia aš matau tam tikrą užprogramuotą problemą. Ir čia reikėtų matyti atskirti dalykus. Ten, kur yra organizaciniai klausimai, nekyla net klausimų. Aišku, kad turi būti nuolatinė institucija ir dėl to ten tie kancleriai, matyti, yra reikalingi, kurie geriausiai žino finansus valstybės, reiškia, ir žino, kokią instituciją, kur ten ką pasislėpus turi, kad galima būtų iš jos paimti. Bet kada mes kalbame vat, jau apie interpretaciją ir turinį, apie pačios iška, visuomenės atminties, nu čia jau man atrodo, kad šita komisija neturėtų tokios kompetencijos. O dabar prie kompetencijų sąrašo Irmas Gintarai ten įrašyta, kad ir teikia ir prioritetus nustatot istorinės atminties. Programą. Nu, nesvarbu, kad teikia Seimus valstybės, bet jau, reiškia, yra tam tikros išimtinės teisės, kad nebe kažkokia visuomeninė organizacija pati nebegalės pateikti, turės ateiti į tautos tarybą, tai šitą tarybą, tik per tarybą, tada jau bus galima teikti. Negalim Seimo pateikti. Yra uzurpacija tam tikra pilietinių teisių. Dar norėtų, nesnekėjo, kokias gerbiamas Seimo narys Kupčinskas ir Bruveris pas to. Geru, jie visai nekalba. Ačiū labai. Tikrai vyksta įdomi diskusija, gal kai kas pasigenda aštrumo ir emocijų, bet manau, kad vienas iš svarbesnių dalykų, apie ką ir buvo pirmoji daly kalbama, tai yra istorijos, tam tikros politikos vykdymas, organizavimas ir aš manau, kad šis įstatymas, istorinės atminties, tautos istorinės atminties įstatymas yra kaip tik tas teisinis instrumentas, kurio remiantis galima tą politiką ir vykdyti. Šiaip ar taip, nu, kol kas neišrasta kitokio būdo, kad kažkokia tai politika vykdoma visai be teisinių aktų. Ir aš manau, kad vis dėlto tai toks pirmas žingsnis ir labai labai naudingas, vis dėlto kažkaip tai reglamentuojantis, nukreipiantis į tos istorinės atminties politiką, formavimą, vykdymą ir be abejo mūsų politika, tarp kitko, istorinės atminties politika ir istorijos politika tai egzistavo, tik tai mes kažkaip galbūt ne visai norim pripažinta. Tik ir todėl aš manau, kad šitas įstatymas nepaprastai reikalingas ir dabar čia kalbam apie tai, ar teisingai atstovaujami, ar tai iš tiesų tie, kurie turėtų atstovauti, atstovauja, sakoma, o jeigu išrinks ten, tarkim, iš Lietuvos mokslo akademijos, netuos ir panašiai, tai aš vis sakiau ir sakysiu, kad vis dėlto kiekvieną darbą mes dirbkime atsakingai. Jeigu mes skiriame į tą istorinės atminties tarybą, tam tikrus asmenys, tai turime labai atsakingai skirti ir kad tai atitiktų tautos ir valstybės interesus. Aišku, tai labai skambu žodžiai, bet iš tiesų kitaip negali būti. Ir dar ilgai nenorėdamas kalbėti, nu vis tik tai ta istorijos politika gretimos šalys vykdo labai agresyviai.
mes su tuo susitaikom, ar kažkokį tai, nu, sakyčiau, kitokį atsispyrimą arba, taip sakant, atsaką į tą agresyvę politiką, ar mes darom, ar laukiam abejingai, kol ta agresyvi politika iš vis demoralizuos mūsų tautą, demoralizuos visuomenę. Ir po to mes, aišku, bus labai gražu, kad čia tolerantiška, liberalu viskas, bet dėja jau nieko nebeliks. Žmonės tikrai nesididžiuos nei savo istoriją, nei savo praeitimi, o mes vis dėlto turim visada, baigdamas, sakau, koks yra tikslas ir koks pasiektas rezultatas. Rezultatas yra tai, kad mūsų valstybė vis dėlto egzistuoja šimtmečiais. Toli gražu, ne kiekviena gretima valstybė gali tuo pasigirti. Bet tai vis dėlto mes bandykim suprast, kokie dėmenys, kas, taip sakant, leido pasiektą rezultatą. Tai vis dėlto anksčiau, kad ir Šapokos istorijos tikslas buvo pasiektas, kad mes sugebėjom sukurti tautoj tokią situaciją, tokią visuomenę, tokią dvasę tautos, kad atkūrėm nepriklausomą valstybę. Tai rezultatas yra teigiamas. Ir dar vienas dalykas, nu, vis tik tai mes negalim džiaugtis tuo, kad kažkas mūsų pagyrė iš gretimų, tarkim, mūsų kaimynų, valstybių, ar vieną, ar kitą istoriką, galbūt ir apdovanojimą suteikė, o savo ruoštų mes turim patys savo džiaugtis tuo, kad mes turim savo istoriją, turim kuo pasididžiuoti ir tai mūsų yra vertybė, ką pasakė profesorius Lopata apie vertybės kriterijų, kas yra nepaprastai svarbu šitame istorinėme kontekste. Ačiū. Vytautas Bruveris, prašau. Taip, kaip žurnalistas ir vis dar šiek tiek istorikas, kuriam šita tematika, apie kurią čia kalbama, kaip ir tenka vis domėtis. Neplanavau kalbėti ir atsiprašau, gal šiek tiek chaotiškas bus tas mano pasisakymas, bet mane padrasino ypatingai reikia apie pono Liekio pasisakymas, kuris, mano nuomonė, tai probėgšmį šiek tiek paminėjo labai svarbu ir įdomų dalyką, kurį, mano nuomonė, reikėtų čia fiksuoti daugiau, kai jisai kalbėjo apie Rusiją. Esu pastebėjęs tokią įdomią tendenciją, tokią, reiškia, paralelinės tendencijas. Rusijoje irgi dabar pastaruoju metu yra ypatingas susirūpinimas aukščiausiose valdžios sluoksniuose, pirmiausia, tautos morale, tautos istorinė savimonė, tautos atsparumu užsienio priešų puolimams, tautos istorijos apginimu, nuo užsienio priešų visokių kėslų ir panašiai ir panašiai. Irgi pilasi daugybė visokių iniciatyvų, įstatymų projektų, prikurta įvairių institucijų. Nu, ten viskas vyksta žymiai sėkmingiau ir greičiau, nes ten mechanizmas tiesiog valstybinis žymiai efektyvesnis negu mūsų šita supuvusi demokratija. Tai vat aš esu pastebėjęs, kad kažkaip lygiai greičiai ir Lietuvoje tų iniciatyvų kažkaip net sutampam vos net dienomis, reiškia tie laikai, kaip pavyzdžiui, Rusijos dūmai, kokia nors panaši yra iniciatyva. Ir žiūrėk, Lietuvoje po kažkiek tai laiko Seime mūsų iškyla koks nors įstatymo projektas lygiai iš tos pačios operos, tik parašytas lietuviškai ir besirūpinantis lietuvių tautos gerovė, švarumu ir panašiai ir panašiai. Aš nenoriu pasakyti, kad čia kažkokie mūsų sveikosios tautos jėgos ir patriotai mūsų, jie yra kažkaip inspiruojami labai Rusijos ten valdžios ir panašiai, bet aš manau, kad tas sutapimas nėra toli gražu atsitiktinis. Jisai liudija dvasinė giminystė. Tai kyla iš to paties mentaliteto. Mano nuomonė, lygiai iš to paties mentaliteto. Sovietinio brūkšnelis biurokratinio. Tam tikro visuomenės bendrojo gėrio supratimo, valstybės prigimties ir sampratos, valstybės santykios su visuomenė sampratos. Tai mano nuomonė, tai yra ta pati visiškai mąstysena, kuri niekur neveda. Niekur neveda ta prasme, jog aš dabar jau čia šiek tiek paoponuočiau ir mano dėstytojui gerbiamam Laukui, su kuriuo vis mes ginčiodomis daug labai, vėlgi aš jums paoponuosiu, ir kitiems, kurie čia labai pergyveno dėl to įstatymo. Iš tiesų, aš manau, kad čia nieko, tas
per daug garbės šitam įstatymui ir šitai iniciatyvai. Jis yra visiškai beprasmiška. Kaip ir kiekviena tuščia sovietinio mąstymo, iš sovietinio mąstymo gelmių ir instinktų kylanti iniciatyva institucionalizuoti, biurokratizuoti kažką tai, perduoti kažkokias tai valstybės rankas, kažkokius labai didelius ubežius. Šitas įstatymas yra pavojingas, žalingas visuomeniai pirmiausia tiek, kad jeigu jisai bus priimtas, kiek jisai mokesčių mokėtų į pinigų susirus. O šiaip kažkokiu, na, ačiū Dievui, kadangi mes esam dar supausi demokratiją, tai ponas, pavyzdžiui, Songaila, jisai iš tiesų, jisai nuoširdžiai piktinasi, ko čia visi puola tą įstatymą, nes ten kažko pavojingo, ta prasme, kažkokį ypatingų represinių mechanizmų aš ten iš tiesų neįžiūriu. Tai yra visiškai toks tuščias dalykas, kaip sakiau, kuris niekam nepavojingas bus eilinis beprasmiškas dalykas. Bet aišku, apie tai reikia kalbėti kaip apie tam tikrą mąstymo formą, kuri dėja yra pas mus labai paplitusi ir tame tarpe diskusijų dėl mūsų istorinės savimonės lauke. Tai štai baigiant aš prie tos bendresnės problemos, apie kurią čia, aišku, nuo kurios ir pradėta tos istorijos politikos, istorinės politikos. Šiek tiek per daug, mano nuomonė, irgi koncentruojamasi ties abstrakcijomis, vat, istorija, politika, koks čia jūs santykis, istorijos politizavimas ir panašiai, tai daug laiko sugaištama tokiam, nu, vėlgi, teoriniam ginčiam, tokiam abstrakcijom, vat, kaip ir ponas Songailas, tiem įstatymo projektam, kurie čia, ta prasme, kurie visiškai neveiksmingi ir kur ypatingai niekur neveda. Kas iš tiesų yra veiksminga, ir aš džiaugiuosi, kad yra ir politikai, kurie vat, šitą mintį išsakė, ir akademinio pasaulio atstovai, iš tiesų tai yra tam tikra konkretika. Aišku, kažkiek institucionalizuoti tas diskusijas reikia, bet tai va dabar vyksta. Tai yra formas politikų, akademikų, žiniasklaidos atstovų, kurie bando aiškintis ir aišku, tam tikras sąrašas, visiškai pritariu tai minčiai, kad galbūt sąrašas, nebaigtinis aišku sąrašas, bet sąrašas pagrindinių kažkokių jautriausių esminių klausimų, istorinės mūsų savimonės, istorinės sąmonės, tapatybės tautinės, kuris to yra susijusi pilietinės tapatybės. Sąrašas jis aišku yra būtinas ir tokie forumai gimdo. Ir tas sąrašas, jisai aišku turėtų būti ir tam tikra galbūt programa, ar tam tikrai orientyrai ir valstybei, valstybės politikai, bet valstybės politikai tokiai tik tai, kuri kaip valstybė savo resursais ir finansiniais tame tarpe remtų būtent tyrimus akademinę veiklą. Akademinė veikla profesionalius, kokybiškus tyrimus jautriausių, neiškiausių, daugiausiai kontroversijų ir ginčių keliančių klausimų, skaudžiausių, visų tų aštriausių akmenukų mūsų, reiškia, visuomenės batose, traumų, nes to labai reikia ir to tikrai labai, labai trūksta. Ir vėlgi tų tyrimų pagrindų bandant, vėlgi grįžtant, diskutuojant, netgi bandant suvesti pačias priešingas nuomonės, tik aišku, tas nuomonės, kurios diskutuoja, o ne tos, kurios agresyviai tvirtina savo tiesą, kaip nekurie iš čia esančių. Ačiū. Ačiū labai. Dar nešnekėjo vienas istorikas ir dar ponia, taip. Aš. Pasistatykit gerai. Tomas Baranauskas, Lietuvos edukologijos universiteto istorijos fakultetas. Na, išklausęs visas šitas diskusijas, manyčiau, kad išryškėjo iš esmės dvi pozicijas, artimas galbūt skeptiškų požiūrių į šitą įstatymą, bet iš esmės viena, kuri kelia tam tikrus klausimus dėl konkrečių straipsnių, nuo kita visai tokia nihilistinė, kuri sako, kad šitas įstatymas turi būti su šaknim išrautas ir išmestas. Iš esmės, nuo tos pozicijos ir buvo pradėta visa diskusija, visų pirma gazinama visokiais baubais, kad štai, jeigu tik bus priimtas tas įstatymas, tai iš karto čia bus uždrausta kitaip mąstyti, visi nesutinkantis bus baudžiami ir panašiai. Na, kai buvo net su minimaliu dalyvavimu, sakykime, šiek tiek kitokią nuomonę turinčių žmonių prieita prie tų konkrečių baubų įvardymą, kur čia įstatymuose kas meta, tai iš pradžių buvo pasakyta, kad, na žinot, čia, kokie čia gali būti faktai čia nuomonė. Tai pagaliau gal ten kažkur kitam variante kažkokiam mistiniam buvo ar kur, bet žodžiu paaiškėjo, kad nieko tokio nėra ir štai paskutinis pasistakymas sako, kad čia va, jau vien dėl to beprasmiškas įstatymas, kad niekas pasirodo nieko nebaus. Tai, na, įstatymas nėra beprasmiškas, kaip čia nuskambėjo kai kuriuose pasisakymuose, kad vis dėlto istorinė politika yra reikalinga, kad visos valstybės daugiau ar mažiau tą daro ir net ir skaitant Lietuvą. Tai
Tik tai tiek, kad iki šiol visą tai buvo daroma nesistemingai. Na, buvo tūkstantmečio minėjimo direkcija. Netgi čia kalbėjęs Aleksandravičius pripažino, kad geras dalykas buvo ta tūkstantmečio direkcija, bet tai buvo proginė institucija. Čia dabar mes kalbam apie nuolat veikiančias institucijos įsteigimą. Tūkstantmetis jau praėjo, direkcijos nebėra. Negi mes dabar lauksim dar kokios nors jubilėjus, kad galėtume įsteigti instituciją, kuri pagaliau kažką pakoordinuotų. Klausimas taip pat iškyvo, na, o kam reikia politikų ten, sakykime, ex officio ten, Seimo kanclerio ar LRT direktorius. Na, taigi, aišku, jeigu mes čia surinksime tokią tarybą vien tik tai istorikos profesionalus, tai kokie ten bebūtų skirtingų nuomonės ir vienos nuomonės pasvarstė ir kažką nutarė, jie, aišku, rašys graudų laišką institucijoms, kurios iš tikrųjų gali skirti ir finansavimą ir kažką tai realaus padaryti tą linkmę. Na, ir galbūt tos institucijos kada nors į tą kreipimąsi sureaguos. O jeigu jau pačioj pradžioj viskas bus išdiskutuota ir aptarta su tų institucijų atstovais, su, pavyzdžiui, LRT direktorium, kad reikia parengti laidą primenančią tokią tokią datą, tas nutarimas bus efektyviai ir iš karto vykdomas. Tai aš man atrodo, kad visi supranta, kad vieni istorikai istorinės politikos vykdyti negali. Tai yra valstybės reikalas, tai yra visuomenės reikalas ir netgi, sakykime, tie istorikai, kurie čia nori pasakyti, kad ne visiems duota kalbėti apie istoriją. Aš esu istorikas ir tikrai taip nemanau, aš manau, kad mano kaip istoriko darbas būtų visiškai beprasmiškas, jeigu jis būtų atsietas nuo visuomenės. Tai reikštų, kad aš gaunu pinigus iš valstybės vien tik dėl to, kad savo malonumui kažką pasitirinėčiau. Istoriko darbas yra prasmingas tik tiek, kiek jo rezultatai sklinda visuomenėje. Ir, sakykime, būriamus, sakykime, vienos istorinės atminties, gal galia kelių istorinių atminčių, jeigu kam nors labai norisi ten, pavyzdžiui, matyti ir polilogą, kuriame dalyvauja, sakykime, sovietinės nomenklatūros atstovų nuomonė, tegu dalyvauja, bet valstybės politika po visų diskusijų visgi būna nusprendžiama, kad minėti reikia vasario 16, o ne, sakykime, Liepos 21, dėl tas yra kūrimo data. Taip, tai čia natūralu, tai yra demokratinis procesas. Ir aš manau, kad tam neturi būti taryba renkama, kaip Seimas ir atstovauja, kai čia nuskambėjo nuomonė, kad kas čia bus, jeigu taryba yra nerenkama tautos. Tai daug yra institucijų, kurios nerenkamas tautos yra paskiriamas tautos išrinktų atstovų. Tai lygiai taip pat, manau, ir čia bus. Tai aš tikrai manau, kad, na, ir atmetus visus tuos baubus, iš tikrųjų vienas tik tai konstruktyvus dalykas, kuris kėlė nebejonį, tai gal ten ta taryba netaip formuojama, ne iš tų institucijų. Tai aš čia, manau, labai paprastas dalykas. Statymas keliauja į Seimą, Seimo posėdėje bus svarstomi ginčitini punktai ir kas norės, tas pasiūlys, kad galbūt kažkokią instituciją pridėti, kažkurią išbraukti ir Seimas apsispręs. Ir tai daugiau aš kliūčiu tam įstatymui ir nematau. Ačiū, dėmesį. Ačiū Tomai Baranauskui. Nu, mūsų laikas jau visai baigėsi, bet vis tiek paskutinį žodį leiskime gražiai lyčiai. Prašom apie istoriją ir Rita Trimonienė, Šiaulių universitetas. Kadangi čia daug kas jau buvo išsakyta ir visi skubame, tai visų pirma, istorikai, tie, kurie čia įvardinti kaip tarsi dauguma, nepritarintis šiam įstatymui, nepasisako apskritai prie, nors pasisako prieš įstatymą, bet nepasisako prieš tam tikrą vykdomą istorinę politiką. Na, o dėl kitas dalykas dėl tos tarybos, čia jau profesorius Kiaupa pasakė, kad na, tam tikri įgaliojimai suteikiami jai iš tikrųjų kelia labai daug abejonių ir jis daugiau pasisakė prieš tos tarybos sudėti ir įgaliojimus, bet čia norėčiau atkreipti dėmesį ir jeigu Seimas svarstys, kaip apibrėžta tautos istorinė atmintis, visuomeninė atmintis atimanti tautai būdingus praeities ir dabarties įvykius. Leiskit paklausti, kas gali būti būdingi praeities ir dabarties įvykiai. Atsikartojantis, kas 100 metų, kas 10 metų, kas metai, kas gali būti būdingi. Tai ir kas yra tauta, čia lygiai taip pat neapibrėžta. Tauta ir paskiau atmintino
pirmos datos, 1791 metų konstitucija. Su kokia tauta susiję? Žalgirio mūšis. Su kokia tauta vien tik tai susiję? Tai tik tai tiek. Ačiū. Ačiū Jums. Nu, būtinai dar nori Seimo narys, kadangi esam Seimo rūmose, tai čia matyti to neapsėsim. Prašom. Ačiū ne dėl to, kad į Seimo rūmose. Aš tikrai noriu padėkoti konferencijos dalyviam, kadangi Jūsų išsakytos mintys ir nuomonės tikrai man padeda apsispręsti. Aš šiek tiek, žinoma, nustebau, kad Jūs sutiko su mano tokiais teiginiais, kad istorijos politika tai yra ideologinis ginklas. Ir informacinio karo dalis apie tai, kad istorija neturi objektyvumo, o istorija priklauso nuo istorikų, kurie rašo šitą istoriją. Ir dar aš vieną dalyką pabrėžiu, kad supratau, kad šita taryba tai yra grinai ideologinis įrankis, kuris turi nustatyti šiandien, šiam laike, šiam laikotarpyje, kaip reikia traktuoti vieną ar kitą įvykusį faktą. Ačiū Jums už pagalbą. Ačiū visiems čia dalyvavusiems. Noriu pirmiausia padėkoti Seimo liberalų frakcijai, kurie ėmėsi šio sunkaus darbo, o taip pat ir visiems Seimo kitų frakcijų nariams. Iš esmės buvo beveik visos pagrindinės Seimo frakcijų atstovai, kurie čia pasisakė, ir jie turėjo progą išklausyti ir istorikų nuomonės, ir visuomenės nuomonės. Ir tai bendram labui tai tik į naudą. Ačiū visiems.